Pareiga padėti Ukrainos ugniagesiams gelbėtojams. Sukurtas paramos fondas Ratavojam kartu, Rietujam razom. Projektą remia visi mobiliųjų tinklų operatoriai, priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas bei ugniagesių gelbėtojų profesinė sąjunga. Sukurtas telefono numeris 1601, kur skambučio kaina yra 5 eurai. Šie eurai bus skirti Ukrainos ugniagesiams gelbėtojams. Kviečiame palaikyti šią iniciatyvą ir paremti Ukrainos ugniagesius. Kiekvienas papildomas euras, papildoma nupirkta įranga priartina ukrainiečių pergalę. Linkiu, kad Ukrainos ugniagesiai gelbėtojai kuo greičiau nusiimtų kovinę aprangą ir su paradinė uniforma sutiktų Ukrainos ir demokratijos pergalę.